Sveiki. Kuriant skaidrės pristatymui, svarbus ne tik skaidrių turinys, bet ir jo apipavidalinimas. Sukurti dizainą skaidrėms gali būti tikrai varginantis darbas, tačiau naujos Microsoft Office pakete įdiegtos funkcijos leidžia šias užduotis atlikti žymiai paprasčiau. Šioje PowerPoint pamokėlėje aptarsime, kaip greitai sukurti profesionaliai atrodančias skaidrės, naudojant dizaino idėjų funkciją. Pavyzdinį failą galite atsisiųsti nuspaudę nuorodą po vaizdo įrašu. Taigi, norint sukurti skaidrėms dizainą, naudojamos funkcijos pateikiamos įrankių juostos kortelėje Design. Temų skiltyje galite pasirinkti iš masės skirtingų apipavidalinimo temų. Taip visų skaidrių dizainas taps vienodas pagal pasirinktą temą. Taip pat atskirai galite pakeisti skaidrių spalvų schemas, šriftų schemas bei fono užpildą. Arba šioms užduotims atlikti galite naudoti naują funkciją Design Ideas, esančią Design kortelės pačioje pabaigoje, skirtyje Designer. Nuspaudus šią funkciją bus sugeneruotos skaidrių apipavidalinimo idėjos, kurios priklauso nuo to, koks turinys yra pateikiamas kiekvienoje skaidryje. Šiuo metu matome titulinę skaidrę su tekstu funkcija Design Ideas, pagal šį tekstą būtent ir buvo parinktos idėjos. Kai kurios iš jų atspindi idėjos temą, kai kurios tiesiog numato kai kurias spalvų schemas ir elementų išdėstymą. Taigi galite pasirinkti tiesiai iš sąrašo, jeigu toks pasiūlymas tinkantis. Sekančioje skaidrėje yra pateiktas sąrašas, funkcija Design Ideas automatiškai pasigeneruoja šiek tiek kitoks pasiūlymų sąrašas jau su tekstiniais sąrašais, kaip juos teisingai ir gražiai išdėstyti skaidrėje. Taigi ir vėl pasirinkimai priklauso nuo turinio, tai kas yra skaidrėje. Mes turime sąrašą, taigi sąrašų išdėstymas ir yra pateikiamas. Vėlgi, suradus savo patinkantį ir tinkantį variantą, jį tiesiog pasirenkame iš sąrašo. Jeigu skaidrėje turime medijos failų, tokių kaip paveikslėlį, sakykime, norime įterpti paveikslėlį į skaidrę, tą galime padaryti pasinaudojus vieną iš dviejų funkcijų, arba įterpti paveikslėlį tiesiai iš kompiuterio, arba iš internetinių šaltinių, pasinaudos internetinių šaltinių, bei įterpsiu paveikslėlį iš jo. Įterpus paveikslėlį, Design Ideas funkcija vėl generuoja pasiūlymus, šiuo atveju jau dėliojant skaidrėje įterptą paveikslėlį į tam tikras vietas, čia taip pat rasite savo patinkančių variantų. Tai yra įprastos skaidrės, kuriuose yra tiesiog tekstas ir paveikslėlis, jūsų įterptas paveikslėlis, plus vėlgi skiltis įterpti tekstą ar medijos failus, tikrai rasite savo patinkančių variantų. Tačiau ne visada ši funkcija veikia taip, kaip matėte dabar. Sakykime, jeigu turėtumėm skaidrę su vaizdo įrašu, kurį taipogi įterpsiu iš internetinių šaltinių, tiesiai iš YouTube platformos, pasirinkus paveikslėlį, atsiprašau vaizdo įrašą ir įkėlus į skaidrę, matysime, kad Design Ideas funkcijoje jokių pasiūlymų nerasta. Taip yra todėl, kad tam tikrais atvejais įterpus tam tikrus elementus į skaidrę idėjos yra nepasiekiamos, nepateikiamos, tačiau tam taip pat yra sprendimas. Jeigu norite apeiti šią problemą, tiesiog reikėtų sugeneruoti dizainą dar prieš įterpiant vaizdo įrašą, sakykime, pasirinkti vieną iš kelių turimų variantų ir tuomet pridėti vaizdo įrašą. Tokiu atveju jis bus įterptas reikiamoje vietoje, dizainas nepakis ir turėsite gražią sutvarkytą skaidrę. Taip pat naudojantis funkciją Design Ideas galima kombinuoti dizaino kūrimą jau mano minėtoje dizain kortelių temų skiltyje, pasirinkus tam tikrą temą. Automatiškai bus generuojamos kitokios idėjos, visos skaidrės pasikeis pagal pasirinktą temą ir be jokios abejonės sąrašas su idėjomis taip pat bus pasikeitęs.
čia rasite skirtingų variantų, tokių, kurių nematėte prieš tai. Taigi, naudojant Design ID funkciją, galima sukurti tikrai profesionaliai atrodančias skaidres, o ir panaudoti ją yra išties paprasta. Taupykite laiką, pasinaudokite Microsoft Office siūlomais sprendimais. Sėkmės ir iki!